Smagiai, smagiai tikrai. Kažkaip jauduliuko nebuvo kol kas, bet daug naujų žmonių sutikau. Realiai visas štabas beveik netekė dirbti fizinio rengimo. Tai smagu susipažinau su naujais žmonėm, daug ko, nu, realiai ir iš komandos daug naujų veidų, tai nu, kol kas viskas puikiai. Nu jo, bet kai čia irgi klausia kažkas, tai šiandien dėl ar jaunas jaučiuosi, tai dar geriau jaunų pasijausiu, smagiau taip. Vis tiek yra daug vyresnių, daug patyrusių, tai čia žinai, bet sakau, smagu būtų jauniausių ir dar visai tą etiketą norėčiau pasitrėti. Labai gerai, aš jau prie Marius pripratęs, Žalgirį nors ir ne kapitonas būdavo, bet realiai jauzuos, kad kaip ir kapitonas, tai jau pripratęs. Tai jau susigyvenę su Mariu mesam, tai kol kas nekyla jokių pikčių. Biškai rimčiau mūsų vyrai taip, kad... Lietuva!